Po 100 pipirų, liko vos 4 dienos iki premjeros. Tokiomis, galima sakyti, skubiomis nuotaikomis gyvena Laura Remeikienė. Jau šį šeštadienį, birželio 4 dieną, Lauros studija pakvies šiauliečius ir miesto svečius į muzikinę istoriją 100 pipirų. Specialaus reportažo komanda taip pat įsisuko į pasiruošimo darbų verpetą. Tad pateksite į užkulisius. Daugiau papasakosime apie artėjančią premjerą. 100 pipirų – tai muzikinė paprasta istorija apie paprastus dalykus, kurie ir yra mums patys svarbiausi. Tas mažas, toks mažas pipiras, jis tarsi bėga nuo pavasario, per vasarą, per žiemą, per rudenį ir vėl pataiko į pavasarį ir sužino daugybę dalykų. Trumpa istorija, kuri turėtų pasiekti žiūrovo širdis. Ar tai yra miuziklas, ar tai yra spektaklis, kaip tu galėtum pavadinti? Tai nėra nei miuziklas, nei spektaklis, todėl kad imant pirmąjį terminą, sakykim, tai yra jau labai dideli būtų užmojai. Kokioj tai, aišku, tai viena mano siekiamybė būtų ir aš tikrai norėčiau pastatyti, sukurti miuziklą, bet kol kas palieku tai, tarkim, kitiems metams. O dabar yra tik pretenzija į tokį, sakykim, kitokį stilių šiek tiek kitokių, netgi dainų tekstai šiek tiek kitokie yra, juose yra dar daugiau tekstų nei iki to buvo. Iki to jau buvo daug, o dabar jau dar daugiau. Tai va, ir tai yra, gal net neįvardyčiau stiliaus kažkokio. Tai yra tokia istorija, kur vaikai atveria save, vaikai parodo savo galimybės, parodo savo gebėjimus ir tiesiog viską sulipdo iš mažų pipiriukų į didelį pomidorą ar braškę. Choro generole dažnai pavadinama Laura sako, kad šis koncertas žiūrovai pateiks ne vieną staigmeną. Daina, šokis, vaidyba ir visa tai vienu metu tikrai nelengva užduotis vaikams. Tačiau, kaip pasakojo premjeros nekantriai laukiantis atlikėjai, darbas bus vertas aplodismentų. Lauros studijos vaikams muzika yra gyvenimo būdas. Čia mes išreiškiame save ne tik dainuodami ar šokdami, čia mes gauname ir kurti, ir stebėti, kaip kuria kiti. Ir manyčiau tiesiog, kad tai yra tai, kuo mes kvepuojame, kuo mes gyvename ir kuo maitinamės. Pipirai ne visada kartus, kaip ir muzika. Iš tikrųjų, Lauros muzika yra įvairi. Mes dainuojam ir įvairiaus amžiaus žmonėms, ir vaikams, ir suaugusiems. Ir dainuojam iš tikrųjų ir labai ramias dainas, kur galim įsijausti, iš tikrųjų ir pavaidinam net. Tarsi čili pipirų prisiragavę jau keletą savaičių į repeticiją skuba ne tik vaikai, bet ir jų tėveliai, net viena močiutė. Istorija 100 pipirų scenoje sujungė net 3 kartas atlikėjų. Mes kartu su jais repetuojame, dainuojame ir labai sunkiai repetuojame šitą šokį. Taigi, kadangi mes esam truputį vyresni ir sudėtingai gan, bet manau pavyko mums išmokti šituos žingsnelius, tai žiūrėsim, kaip pasirodysim. Net sunku nupasakoti visas emocijas, kiek jų būna daug ir kiek jų išgyveni. Besistengdamas, bekartodamas įvairiausius žingsnelius, kuriuos turi padaryti, norėdamas, kad tai gautųsi gerai ir suprasdamas kartais, kad ne viskas taip greitai pavyksta, kaip norėtųsi. Po tų repeticijų lengviau suprantu dukrą, kuri sako, mamytė, pavargau. Anksčiau sakydavau, o ko tu ten pavargsti, ten tik dainuoti reikia. Tai vat pabuvusi tame kailyje, supratau, kad tikrai nėra taip paprasta, kaip gali pasirodyti šono. Tai labai daug ruošiatės, labai daug darbo įdedate ir tikriausiai premjera bus verta to. Aš net nebejoju, visi tėveliai ir visi mes labai jaudinamės, labai laukiam. Ir iš tiesų tai tikrai šventė ir mums, ir vaikams, ir visiems visai šeimai. Tai tikra dovana ir džiaugsmas. Premjerai ruošiamasi itin kruopščiai. Štai apsilankius dizainerės Airidos Krickienės studijoje, pamatėme dar nepabaigtą marginti suknelę. Kaip papasakojo kūrėja, suknelė pasiūta iš parašiutams skirtos tekstilės.
o smulkiais langeliais išmargintas audinys, kuris primena mokyklinį sąsiuvinį, bus prirašytas. Jame atsiras gausybė geometrijos brėžinių ir gyvenimo formulių. Žinot, kaip būna? Dainuoji dainelį ją išmoksti ir paskui staiga sakai, o kaip čia būtų gražu dar kaspinėlį kokį? Padarai tą kaspinėlį ir sakai, o kaip čia būtų gražu prie to kaspinėlio dar ten tą kepuraitį iš kokio netikėtos medžiagos, kokios neįprastos, o šiaip kokios nors. Na tai va, tai čia ir Rida Skrickienė, ir Asa Krištopaitinė, ir vaikai netgi. Sako, Laura, padarykim čia kojines ant galvos, spalvotas, kaip busim tikros žuvis. Tai va, iš to viską verdam, lipdom, tariamės, galiausiai prieinam rezultatą kažkokį nuomonę ir dar tą dainą norim pagražinti, kad ne tik skambėtų, bet dar pažiūrėt būtų ką. Jau pagaminti ir tarsi oro balionai išskrido šimtai pakvietimų tėveliams, seneliams, draugams ir kaimynams. Jų artėja vaikų gimimo ir tėvelio diena. O kaip sako atlikėjai, nėra geresnės dovanos, nei pabūti kartu su savo šeima. Šį šeštadienį, birželio 4 dieną, 14 valandą. Net jeigu ir saulė ir dangui ridinėsis, žodžiu, paliekam agurkus, paliekam pomidorus ir bėgam pas pipirus į saulę. Ten pabūnam ir vėl grįžtam pas pomidorus. Žodžiu, saulėje šeštadienį, 14 valandą, muzikinė istorija 100 pipirų. Atsiveskite visus kaimynus.